Sveiki, mėlyje žiūrovai, ilgai laukta vasara, mes taip jau norėjom tos saulės nuvažiuoti prie jūros, bet jau antrą savaitę laikosi 30 laipsnių temperatūra, neįmanoma kvėpuoti, neįmanoma dirbti, bet ne žiūrint į tai, aš bandau pasigelbėti su tokiu ventiliatoriu, vis tiek noriu pasidalinti su jumis, kaipgi klijuoti plytelės teisingai, kaip tai darau aš, o tu būtinai rašyk komentaruose, kaip galima pagerinti darbų kokybę, gal yra kažkokių tai niuansų, gudrybių, visą tai parašyk, kad aš galėčiau dar kokybiškiau klijuoti plytelės. Ir man atrodo, nėra čia ko gaišti laiko ir bėgam klijuoti plytelės kartu su manie. Bėgam. Tai viskas pradeda nuo to, kad mums reikia sutvarkyti tos grindys, kad nebūtų kažkokių tai dulkių, kažkokių tai šiukšlių, kad būtų švarios, gražios grindys. Visų pirma, susitvarko. Tai viskas, kai grindys sutvarkytos, švarios, galim pasiimti kibirą, įpilam vandens. Sumaišyti ir mums būtinai reikia palaukti 5 minutės, kad gerai vanduo įsigertų į tą sausojo masę ir tada po 5 minučių, nepamiršk, vėl dar kartą maišom ir pradėsim jo klijuoti plytelės. Matot, mūsų masė labai turi labai daug vandens, tai mes vėl dadėsim trupučiuką klijų. Ir tu būtent irgi žiūrė, kad nebūtų ta masė labai atrodo kaip vanduo arba labai kieta, kad su ja neįmanoma būtų dirbti. Labai tiršta. Tai žodžiu, pagal savę žiūrė, kad nelaužyti rankų, kad būtų patogu ir malonu dirbti. Atrodo viskas paprasta, bet matot, iš pirmo karto man irgi nepasisekė, nes įpyliau per daug vandens, kibiras labai mažas, o sausos masės buvo mažai. Tai kai mes žiūrim į meistrą ir jisai padaro tai iš pirmo karto, ne, ir mums atrodo, kad tai viskas labai lengva. Bet taip iš tiesų nėra, jeigu bandysit patys, tai vat bus tokie sunkumai, ar per daug sausų mišinio, ar paprasčiausiai per daug vandens. Reikia žinoti, kiek reikia vandens ir kiek reikia klijų. Būtinai turėk omeny, nes žiūrint į meistrą atrodo viskas paprasta. Tai ką, mylėjai, mes daėjom į tos vietos, kurgi mums tepti klijus, kad mes plonų sluoksnių dedam ant grindų, kad pragruntuoti paviršių ir tada su tokiu įrankiu, pas mus čia labai nelygios grindys, naudojam vieną comą 10 mm ir jau grinai tada ant pačios plytelės mes dėsim klijus. Einam, parodysiu iš arčiau. Va taip gražiai uždedam klijus. Ir dedam plytelę vieną. Iš
iškart pašalinam visus klyjus, kad mums nemaišytų. Šalinam kur daug, kur nėra. Ir žiūrėkit, kas baisiausia, šita plytelė jau buvo paklyjota vakar, o šitas naujos. Ir va čia yra nelygumas. Ar su šita sistema įmanoma susitvarkyti su tokia problema? Tai viskas, kaip matot, maksimaliai mes čia viską palyginom ir toliau šviežiai jau kaip ant sviesto eis, labai greitai. Žiūrėjai. Ir ant pačio kilimėlio mes stengiamės vaikščyti kuo mažiau. Nes čia yra laidas, jeigu kažkas tai su juo atsitiks, mūsų grindys paprasčiausiai neveiks. Kad pjauti plytelės pabūtinai prireiks kokios nors pjaustyklės arba bulgarkės. Tai viskas, draugai, pietų metas, man aš einu greitai papietausiu ir sugrįšiu pas tai. Ir mes būtinai tikrinam, ar tą plytelę čia jinai tinka. Nes būna taip, kad būna tokių atvejų, kad plytelė trupučiuką per didelė ir tas tarpas labai jau mažas. Tai tada reikia keisti ir pjaustyti dar vieną plytelę. Mūsų atveju čia viskas gerai, mes turim net ir trupučiuką daugiau vietos. Viskas, plytelė tinka. Klyjuojam ją. Būtinai klyjuojamą paviršių reikia sutepti klyjais. Pragruntuoti, ta prasme, kad klyjai gerai prilipti prie pagrindo. Ir viskas dedam mūsų plytelę. Į savo vietą. Puikiai gaunasi, žiūrėkit, net ir nereikia mūsų sistemos ir taip viskas lygiai.
Ir būtinai po savo darbo reikia sutvarkyti įrankius. Nes dažniausiai mes visi kažkur tai skubam pas draugą, pas draugę, pas vaiką, nuvažiuoti vakare į kažkokią parduotuvę, bet pamirštam valyti savo įrankius. O nevalus porą dienų savo įrankių, paprasčiausiai paskui jų net ir nepažinsim. O iš kitos pusės ir užsakovai irgi būtų malonu, kai jisai atvažiuoja į savo būtą, namą, pamatyti švarą, kad įrankiai darbuotojų blizga ir jam atrodys tikrai, kad tu švariai dirbi ir darai savo darbą kokybiškai. Tai būtinai valom savo įrankius, sutvarkom patalpą, nes jeigu nevalysi įrankių, po poros dienų tu paprasčiausiai jų nepažinsi ir tau tikriausiai reikės važiuoti į parduotuvę ir dar kartą mokėti už tos įrankius, o papildomų išlaidų mums nereikia. Tai viskas. Mažiau kalbų ir einam tvarkyti įrankius ir visą patalpą. Tokią švarą palieku aš šiandien savo objektuose ir galiu laisvai ir ramiai važiuoti savo namo. Ir būtinai, draugai, kaip pjaustam plytelės, pasinaudojam, va, turim turėti šalia akinius, kad nepataikytų kažkas tai nuo plytelių, atskilusi kažkokia dalis, būtinai saugoja mūsų akis. Prisimink tai, nes tai labai svarbu. Nes vieną kartą aš ligoninėje jau buvau ir nuo profilio atskilo man trupučiuką tas gabaliukas metalo ir pataikė į akį. Žinokit, nelabai malonu buvo. Tai būtinai naudojam akinius. Tai viskas, draugai, mūsų vaizdo įrašas juda link pabaigos ir mums telieka pasidaryti plintusus, nes be plintusų plytelių klijavimas kažkaip irgi atrodo neužbaigta. Tai mes gaminsim iš paprastos tos pačios plytelės, kur klijavom ant grindų. Mums čia išeina dvi juostos ir kaip tik mums pasisekė, kad šitas kraštas bus geras, gamyklinis, iš šitos pusės irgi, ir pjausim po 6 comus. Va, žiūrėkit, yra jau pagaminta. Va, tokie plintusai. Labai tvarkingai, labai viskas lygiai. Ir kas svarbiausia, va, šitas kraštas yra originalas, čia pjauta dalis. Jeigu mes norim, arba būna toks atvejis, kad iš vienos plytelės, daleiskim iš tos pačios plytelės, mums eina padaryti 3 lygios juostos, ne? Arba tiesi lygiai, arba dauguma tų kraštų yra pjautų. Tai tada mums reikia šitą pjaunamą kraštą palyginti, kad kai tvirtinsim prie pačios sienos, šitas kraštas atrodytų labai lygiai. Tai viską jums parodysiu. Einam žiūrėti. Ir šiaip mes galim pasiimti tokį dalyką, va. Jisai mums pagelbės būtent kur yra va šita negamikliškai apjauto plytelė, pasilyginti tą briaunelę. Taip darom taip, žiūrėkit. Ir viskas, dedam prie sienos, šitas kraštas labai lygus, o būtent šitą apjostą mes dengsim su silikonu ir dažai užėjus ant pačios plytelės. Ir va šitas kraštelis atrodys labai lygus ir, žodžiu, gražiai atrodo. Einam dabaiginėti, klijuoti plytelės.
Dabar žiūrėkit, kaip ir pasakojau, mums čia labai gerai iš visos tos plytelės išeina lygiai dvi juostos. Čia aš specialiai su lipne juosta pasižymėjau tą vietą, kad jau būtų tiksliai, labai, labai jau tiksliai. Ir tada pradedam pjaustyti. Va, žiūrėkit, jeigu yra tokių va, skilusių vietų, tokia plytelė nelabai tinka. Šiaip būtų gerai, ar tada gal ant viršaus metalinį kampą, arba bandyti viską pjaustyti gražiau ir tvarkingiau, kaip vat viršus. Nes vat kaip viršus, tai galima tada apsukti tą plytelį ir kad šita dalis būtų viršuje. Kad šitą kraštą galima dengti silikonu arba apylu. Tai einam pjaustyti, pilnai papjaustysim tos plintusus ir jau tada klijuosim. Vis tiek šitą kraštą mes atpjaunam ir turim tokią juostelę, kur nors vis tiek toks gabaliukas tikrai jį panaudosim. Tai neišmetam, va. Tai va, mes turim tiek tokį kiekį padarytų plintusų ir viskas gerai pripjovim, gražiai, viskas mums gavosi puikiai ir einam kartu klijuoti. Einam. Va, matot, atsimenat tą gabaliuką, kuris buvo užlaužtas ir va, būtent šitoj vietoj mes laisvai jį galim panaudoti. Nes šitą vietą užsitrins paskui glaistu ir puikus variantas, va. Ir mums nereikia išmesti tos plytelės. Ir žiūrėkit, draugai, būtent į šitą kampą, nes dažniausiai užsakovai nori, kad būtų kampas pripjautos 45 laipsnių. Tuoj parodysiu, kad šitie kampai būtų pripjauti 45 laipsnių kampų. Ir tada šitoj vietoj pastovi bus trūkinėjimai, skilinėjimai ir bus labai negražu, reikės kažkaip užtaisinėti kažkokį metalinį, aliuminį kampą dėti ant viršaus. Arba tai daryti pačioje pradžioje iš karto. Aš siūlau, kad jeigu norit kuo ilgiau laikytųsi šitas plintusas, tą plytelę nieko nedaryti, vat kaip yra tas gamyklinė plytelė, gamyklinis šitas kampas, taip ir klijuoti. Ir čia ilgiau tikrai laikysis. Vat, turėkit omeny. Viskas mūsų plytelės paklijotos, grindys paraštos ir mums reikia glaistyti siūlės. Tai dabar užsiimsim glaistymą. Mes glaistysim va su šito glaistu, cerazit, būtent rudos spalvos. Kodėl rudos spalva? Nes dažniausiai žmonės vaikšto, čia pirmas aukštas, būtent kai užeiniai būta, tai tos siūlės, jeigu daryti iš visios spalvos, bus vis tiek rudos su laiku. Tai kodėlgi iškart nepadaryti, kad būtų rūda spalva. Mes pirmą kartą glaistys siūlės, žiūrėkit, kiek reikia įpilti vandens. Kai yra ta grotelė apačioj, nuo tos grotelės dar kokie 2 comai. Galima, kaip yra tas parulonas, vat, tokio storio vandens nuo tos grotelės, nuo apatinės grotelės. Nes čia dabar pripilta daug. Dedam šitą kempinį į vidų ir matom, kiek vandens.
Va, tai bus labai gerai, nes visas glaistas eis į apačią, o mūsų rankos bus sausos. Viskas, bėgam maišyti glaistą ir jau užsiimsim glaistamą darbais. Va, pasiimam visai nedaug vandens. Čia kibiras, man atrodo, 5 litrų, tai čia pusė litro, man atrodo, kad čia va, maždaug kažkur tai būtų. Kol kas drėgna, tai dar pasižiūrėsim, kai viskas išdžius. Viskas, draugai, mūsų plytelio klejavimo darbai pasibaigė, mes užbaigėm. Dabar reikia užkloti tos plytelės popierium, mes viską išvalėm, būtinai viską išvalykit, kad būtų labai švariai, kad nebūtų kažkokių tai ten dulkio ar dar kažko, tai kažkokių tai šiukšlių, nes dabar užklosim popierių ir turi būti po to popierių labai švariai. Ir mes ir mūsų laukia dar šveitimo ir dažymo darbai. Jeigu norėsit sužinoti apie darbų eigą, koks darbas po kokio eina, visada galėsit ten užsukti nuorodą bus apačioj. Ir norėčiau to palinkėti gerai užklijuotų plytelių. Jeigu bandysi klijuoti pats, tai tau sėkmės ir visų jums. Iki! Dabar va šita vieta yra sunkiausia, kaip išglaistyti, tai pridedam į kampą glaistą ir va gražiai su kempinė, gražiai va taip nuvalom, kad būtų labai graži vientisa linija. Ne šiaip kaip būna privaro to glaisto ir su didelė kempinė pravaro ir nesuprasi vienoj vietoj storas tas glaistas, kitoj plonas, turi būti vienodas. Bet nors stengtis taip reikia.